mėly mūsų žiūrovai. Pirmiausia, tai noriu jums pristatyti, kodėl mes čia susirinkom ir ką mes čia veikiam. Jaunimo iniciatyvinė grupė Marabu parašė projektą, kurį sėkmingai praėjo. Rašydami projektą orientavomės į mūsų miestelio, mūsų seniūnijos, mūsų krašto jaunimą, žinomumą. Ir turbūt tai buvo atsižvelgta, todėl gavom teigiamą atsakymą ir galvojom rašydami tą projektą, kokiagi veikla reikėtų užsiimti, kągi čia tokio padaryti, kad vis tiek projektas tai yra pinigėliai, reiškia kažką galima daugiau padaryti. Na ir mums tokia mintis toptelėjo, kad kodėlgi nepabandžius į vaškus pasikviesti pirmiausia tai labai talentingų ir žinoma žinių žmonių, nes na, kaip ten bebuvę, bet žymus žmogus, jis irgi turi savo atsvarą ir žodžiu, gali daugiau pritraukti, sakykim, jaunimo ar ne. Taigi sugalvojom, kad va tiesiog taip ir padarysim, sugalvojom, kokius žmonės reikia, mums čia būtų gerai pasikvietus, kad ištraukti naudos, traukiam naudos iš projekto, tada reiškia ištraukiam naudos iš šitų žmonių. Taigi ir kad bus iš tikrųjų taip sudėtinga, kad čia bus tikrai rimtas darbas, nes čia vyko nuo pirmadienio iki šiandieną stovykla kūrybinės dirbtuvės. Ir kad tas tris dienas tokio intensyvaus darbo nuo 11 iki 4 valandų po pietų, tai tikrai mes negalvojam, kad čia bus taip, nu, darbas, čia tikrai nestovykla, tai buvo darbas. Krūvinas darbas, po pirmos dienos paklausėm jaunimo, na ir kaip... Dar sako, 70 lapų natų. Tai va. Bet baimės akis plačios, o darbo vaisiai saldus. Taigi, pirmiausia, tai dabar vat, norėčiau pristatyti žmonės, kuriuos matyti malonu ne tik Marabu, ne tik kultūros šitam skyriui, bet tikrai ir visai seniūnijai, ir net sakyčiau visam rajonui. Ir mums didžiulė garbė, kad mūsų projekto veiklą, jo įgyvendinimą įsitraukė docentas, gerbiamas Kastytis Varysas. Taip pat nemažiau gerbiamas mūsų kraštietis Rimvydas Mitkus. Ir žinoma, mums buvo staigmena, kad kartu su Kastyčiu atvažiavo taip pat be galo talentinga jo dukra Gintarė Valita. Turbūt pavyzdys, kad ir kaime galima tikrai daug ką nuveikti, tikrai yra talentingų vaikų. O kaip pavyko, tai kviečiu dabar ir pažiūrėti mini operą Voro vestuvės. Thank you.
Thank you.
tikrųjų nėra ką ir be pridėti. Įsivaizduokit, operetė pastatyta per 3 dienas. Tai nepakartojama. Aš žinau, kad dėstytojas Kastytis su studentais statė šitą operetę savaitę, gal net ilgiau. O čia vaikai šitą įvykdė per 3 dienas. Nu, tai yra tikrai pats gražiausias pavyzdys, turbūt ne vien tik vaškams. Aš vakar susirinkime su kitais skyriais šnekėjau, kad yra be galo gražių dalykų. Tik reikia didelio noro, užsispyrimo, surašyti viską į lapą, išsiųsti į Vilnių, gauti šiek tiek pinigėlių. Tai, ką padarė Mindaugas su Elita ir turi dabar labai gražų rezultatą su labai talentingais vaikais. Na. Na, o mes kaip dovana dar va parduotuvėj net šitoj gretimoj laikėm vaikai jum ledų. Nu, po porą kad atsigaivinti, o šiaip tai sakau, toks įdomus labai dalykas. 12 metų dainavau pas vadovą Kastytį ir atėjo toks laikas, dažniausiai, kad vadovas man įteikdavo kažkokį tai pažymėjimą, kaip choristui, kaip choro prezidentui. Pirmą kartą gyvenime dabar aš įteiksiu. Dėkuoju Dovydui Kastyčiui Barysui. Aš žinokit, čia nebūčiau papuolęs, jeigu Robertas manęs nebūtų sutikęs ir sako, nusileido į vaškų svoras. Kaip tik prieš miesto šventę, miestelio šventę vaškų, prieš sekmanį, jūs fantastiškai buvote, labai labai jums ačiū. Visiems. Na ir seniūnas jau turbūt atsigavęs, žodį taip dėl atsigavęs. Mėlėjai, šią nuostabią datą, kaip ir sakė gerbiamas meras prieš miestelio šventę, prieš iškilmingą šventę. Čia iškilmingesnės šventės, ko gero, prieš išvakarės jau šventės ir negalėjome mes tikėtis. Nes tai yra nustabus mūsų krašto gintariukai, nušlifuoti per 3 dienas. Tai yra tiesiog, nu, fantastika. Aš galiu pasakyti, apakės, apšalės, bet aš norėčiau jum įteikti, va, įsivaizduoju tokį svorį, įteikti šitą nuostabų vaisių, kad jūs po ledų galėtumėt netruputį ir atsigaipinti. O atsijimti kviečiu porą galbūt mažesnių arba vieną stipresnių. Antano! Vėl Antano! Ne, ateik čia, bet atsijimti. Nuoširdus jums ačiū. O gerbiamam režisieriui, kuris iš paprasto kaimo mergaitės ar berniuko padarė herojus šios nuostabios roko operos, norėčiau irgi teikti vaškietišką suvenyrą ir prisiminti, kad šiame krašte tikrai yra ką veikti. Nežinau, kaip pasakyti, kad iš tikrųjų, nu, va, tokia situacija, kad ir man trūksta žodžių, nors paprastai man jau niekada ir netrūksta. Dar negaliu atsigauti po patirto šoko scenoj. Norim marabu visų vaikų vardu padėkoti šitiems žmonėms, kurie aukojo savo laiką, tai būtent Kastyčiui, Rimvidui ir jų dukrai. Ačiū.
kelias kartas repeticijas kantriai, kantriai akomponavo po visas 4 valandas nušilusi. Iš tikrųjų. Tai aš sakyčiau, kad, nu, proga pasitaiko, bet nesikartoja. Ale, pasitaikyk, Mindaugėlį, tau tokią progą parašyti šitokį projektą ir tokių žmonių pasikvies pas mus. Alionas parašė. Alionas parašė. Yra galva ir yra kaklas, kur kaklas sukate, galva sukasi. Ir iš tikrųjų labai didelė garbė, kad čia, nu, vaikai, patyrim tikriausia mes nuostabiausią vasaros nuotykį, kokio nežinau, ar patirsim, ko gero per atostogas. Kada šitokie puikų žmonės moko mus ir groti, sakė dar mano puikiai, ko nemokėjo groti. Reikia naujų akordų mokyti. Ne, sakė, jie susilaužytus pirštus per grifo bėgiau, jie čia dar mokyti. Ir mes, vat, vaikai, aš sakau, kaip ir taip pat kaip specialistė, ėjau tiesiog, nu, pabūt, pavaidint, pasimokyt, prisimint. Ir kiek patikėkit daug atkapsti, užmiršto seno, ir vaikai atėjo pirmoji, bet jis, liūrė, nu, sakau, čia nieko. O pažiūrėkite. 12 valandų jau dainavo, dar noriu čia pradėti. Trim balsais, taip kaip tikras choras, gražiausiais akordais, pirmą pačią dieną. Aš jau nuo 12 valandų pirmos dienos pradėjau koncertą organizuoti, gal dėliuoti, ką čia tas bus, šitas, šitas. Taigi dar kartą noriu padėkoti iš tikrųjų visų vaikų vardų. Vaikai, pasakykim 3 kartus. Ačiū! Ačiū! Ačiū vardu jums už šitą triusą, už šitą darbą, už tą malonumą patirtą kartu su jumis. Ir tikimės, kad tai, nu, ne paskutinius kartus, kada mes susitinkam, mes kaip sužadėjom ir mėtų pridžiovinti, ir liepčiedžių priskinti. Jo, na, jau daryti pasvaidinti porą sparnį. Tai va, taip, kad ir aš visą kelią tikrai neužmiršiu. Ačiū. Nu, dabar po kaip čia pasakyti, prisiminimą dovanyti. Molę neduosim. Bet už tai iš mūsų, nu, aš kaip iš vaškų išvažiuosiu, na, vakar, žinokit, vakar virtas, medus užvakar išimtas, o iš vakarykščio, iš užvakar išimta medus, kas lyka, čia iš tą vašką įdėta žvakės yra gėriukai, prisiminimo kastyčiai. Gerbėma, Gintarytė, už šito kantrybį, kiek jį nuvaiks idėja, atrodo, už užsapį janiną, aš ne pas 3 kartus pabėgėjau. DJ Yamaha Smilėtė, išduos paslapti vakar Invido. Jis ne tik Yamaha šito valda, bet išmokė važiuoti ir su čioperi. Dabar sakė, viskas pirkščiau. Ir ne tik gros vaškos, bet ir važinės po vaškų apylink su čioperi. Bet ir ne, tai jis kaip jis mes dar turėm vieno šito mes vietinį, kaip čia pasakyti, žento atitekėjus. Jo, vaškų žento atitekėjus iš Pasvalė, paėmusi vaškietį. Čia tokiam operatoriu, kad rastūdė YouTube humorą būtenai viskas. Laimučio. Žvakės, aš pradėjau vaškės duos. Atraukos angelių. O vaikams, o vaikams padėks teiks mūsų lagerė vyriausias komendantas. Žinokit, parodys auklėjimą priemonį. Patei? Be šitų priemonių nieko. Dabar sakė, tu kirp dažys auksuos ir pakabins ant sieną. Dar norėčiau pasakyti, kad iš tikrųjų tie vaikai, kurie šitoje scenoje, kurie dainavo, vaidino, šoko, repetavo, žinau, kad yra labai labai geri vaikai. Aš, pavyzdžiui, labai džiaugiuosi, kad va tokių vaikų yra
dar šiame 21 amžiaus, 21 amžiuje inteligentai pasisveikina, atsisveikina, nusišypso, paklausia. O žinot, kaip aš dar parekalioju ir va, kaip sakas, su keliu pasivaikau. Iš tikrųjų, labai labai geri vaikai. Ir pavyzdžiui, tikrai vat, mamas, tėveliai, kurie jeigu čia atėjo, tai iš tikrųjų, nu, aš labai jais žiūriuosi. Iš tikrųjų, važiavau čia ir galvoju, nu ką aš čia galiu padaryti, dievulėlį tu mamą, nu ką, nu, vieną dainytę kokią pasimokti, kokį žaidimėlį. Dar sugalvojau, sakau, gal statom operytę kokį gabaliuką, pasitinsim kokių, nu, 2 minučių, ne? Na, 5. Jo. Viskas gerai, užfiksavau, padarysim, viskas, jokių problemų, orkestras bus, viskas bus, ką noris, tas bus. Čia direktorius kalba. Gerai, tėvau, būna viskas, sakau, ką atvažiavau, nežinodamas. Iš tikrųjų, bravo vaikai, va, jūs gaunate padėką, kaip Monika, palinkite. Monika. Kostukas. Kostukas, aš ne... Mažytė Robertas, ne tas, Robertas, kas rodo. Paulina, Vilte, Karolina, Aiva, Gabrielė. Ačiū visiems už darbą. Ir iš tikrųjų, dar kartelį noriu pasidžiaugti su direktorium, direktorienė, pagalbininkais, Ačiū Reginai. Reginai. Renatai. Asai dailininkai, kurie paskutiniu metu piešė smuikus, ten gėlės tvarkė. Iš tikrųjų, visam kolektyvui. Čia kultūros namai yra tikrai aukštos kategorijos specialistai, kurie ką nori, kiek nori, kur nori, viską daro, bėga, lėkioja. Tai Minugėlis, ir dar gyvenau pas Minugėlį, tai aš mačiau jau vakare. Išsibėgiojasi, išsitrūkęs, viskas jo rankomis. Iš tikrųjų turite tikrai žydinį, kaimelio žydinį, aukščiausio lygmenio. Tai aš labai džiaugiuosi, kad tokių lygmenų, kad tokių kultūros centrų, kad tokių žmonių fanatikų būtų daugiau. Tai tikrai mūsų kultūros, mūsų žmonės, mūsų Lietuva klestėtų ir nereikėtų galbūt tos mūsų Londonų rankomis. Rašėt per pietus dvejento, po pietus... Keturių nebuvo. Ai, keturių nebuvo, padėkime. Dabar teigiams o neigiams. Teigiama, kad tik šešis su... Parodyk kuodėlę šitą, kuodėlę, parodyk. Krūdėlę. Kuodėlę. Kuodėlę. Pas tokia už paprašę. Žodžiu, tu būlėj pirko. O aš žinosiu su tėvėjų vadovam ir labiausiai vaikams. Ačiū ir pasidžiaugsime. Na ką, jie dar pabaigai. Noriu pasakyti, kad projektų tikrai ne pabaiga. Tai yra stovyklos, kūrybinių dirbtuvų pabaiga, uždarimas. Bet šitą mini operą galbūt jinai dar pakils, tą pažymų pakils, todėl kad mes jos čia nežadam nusodinti, kai tik su gerbiamais mokytojais susiderinsim laiką, nes užimti pakankamai, tai būtinai parodysim kitose erdvėse, gal kartą, gal du, čia negaliu prižadėti, žodžiu, kaip išeis, bet vieną kartą tai būtinai dar kažkur opera, kažkas išvys tikrai. Labai džiaugiuosi, kad mes šitam projekte turime galimybę bendradarbiauti su Būžių vaikų globos namais
Ir šitoj operai taip pat dalyvavo vaikai iš, iš šitų namelių. Ir, ir taigi mums labai malonu ir, ir turbūt ir toliau bendradarbiausim. Ir vaikai, kaip sakiau, kad projektas dar nesibaigė. Rugsėjo mėnesį vaikai yra pakviesti į Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatrą, kur žiūrės spektaklį Anė iš Žaliastogių ir ten edukacinių programų visokių jiems. Rimuosės. Jo, ten teatro užkulisius visus pamatys. Tai va, taigi tiek. Ačiū visiems. Ačiū tėveliams, kad vežiojat, kad, kad, kad išleidot vaikus, kad parsivežėt, kad prižiūrėjot. O mūsų vaikai sako paprasti kaimo vaikai. Jie tikrai nėra paprasti kaimo vaikai. Tikrai nepaprasti.